Magari. Tai va, tai aš čia taip daug įrašiau, aišku, kaip visada trumpai noriu papasakoti, kaip skersinė namie kabinau. O tokį. Čia koridorius mano 1,40 m ir aš labai seniai norėjau lauke pakabinti skersinę, kažkaip pakabot kartais. Bet nesugalvojau, kaip jį ten pakabinti. Žemė minkšta, sienas gaila, namo kažkaip buvo. Ir nusprendžiau, kad vat, koridoriui kaip tik bus. Ir nepamenu, ar aš jį norėjau pakabinti dėl to, kad tikėjau supynės nusipirkom, ar dėl to, kad norėjau pats pasportuoti, bet buvo. Bet vat, galiausiai tai įsigijom IKEA supynes ir pakabinau tą skersinį. Ir buvo labai vaikui gera ir šiaip visiems buvo gera. Tai noriu papasakoti, kaip jį kabinau. Tai pasidariau va tokį va medžio gabalą su keturiom skylėm, trys varžtai, viena vamzdžiui ir susidūriau su dviem problemom. Tai pirmiausia, apie trečią problemą papasakosiu, kad kai gręžiau skylę, tai dingo šviesa ir liko juoda siena, tai teko perdažyti ir pertinkuoti biškį. Tai va, tai pragręžiau laidą, litavau ir buvo projekto pertrauka savaitės, o tikros dvi problemos su šitu mano išradimu buvo tokios, kad panaudojau iš pradžių 6 mm varžtą, tai 3 6 mm varžtai kiekvienoj pusėj. Ir pats vamzdis, kadangi skylė kiaura medyje, tai gręžia sieną. Tai šitos problemos pasireiškia, taip ir nepasireiškia iki galo, bet aš vis įtariai žiūrėdavau, kai vaikas ten smarkiai supas ir galvodavau, gal jau laikas priveržti, ir jau taip po kokių 3 metų pasiėmiau raktą veržti, pasukau ir nulūžo varžtas iš karto. Net nespėjau taip gerai pasukti. Tai kai viską išėmiau, pamačiau, kad siena įskilėjo ir vamzdis galėjo iškristi galiausiai. Ir nusprendžiau nusipirkti storesnių varžtų, įdėti plokštelę tam metalinę dugne to medinio išradimo ir padaryti tvirčiau. Bet aišku, kadangi vienoje iš šitų skylių senų buvo likęs varžto gabalas ir jo nepavyko niekaip išgręžti, tai teko ir aukštį pakeisti. Bet va, tuo pačiu užsakinėdamas iš varžtų pasaulio tas storesnius 10 mm varžtus, radau dar tokį gražų kabliuką. Ir galiausiai manau, kad viskas labai gerai gavos. Dabar labai džiaugiamės ir dar turim papildomą funkciją su kabliuku. Įrengėm laivą mūsų namuose. Ir dabar kabo hamakai dviem aukštais prie skersinio. Ir skersinės ir supynės tam kartui pamirštos. Nes yra geresnių projektų. O kai vakare viską supakuoji, tai labai man patinka, nes atrodo, kaip desantas nusileidęs namie. Tai va, taip labai greitai papasakojau. Ar yra klausimų? Galiu daugiau pratęsti apie tą istoriją, kur šviesa dingo ir kas tada buvo? Ten labai paprastai jau ne pirmą kartą man jo vieną kartą kirpau kabelį, o jame buvo srovė. Tai replių galas nulekė. Tai čia aš jau buvau patyręs, nes. Ir tada tiesiog pasiėmiau grąžtą ir grėžiau. Ir kažkaip turėjau žinot, kad ten yra kabelis. Ir gal ir netįtariau, jis netgi gal buvo labai plonų sluoksnių užtinkuotas ir net galėjai gal jį žiūrėt, bet aš kaip tyčia jį tiesiai pragręžiau. Ir man atrodo, paskui ieškojau to indukcinio indikatoriaus, kai jau sekančią skylę dariau. Tai tiesiog pragręžiau grąžtas, nors pala grąžto, man atrodo, nesulaužė. Grąžtas atlaikė. Bet laidas tai perplyšo ir teko gan taip paplėšyti sienos dalį, nes kad ištraukti pakankamai laido, kad suliutuoti iš naujo. Vilma, matau, norėtų tokio. Tai galiu pasakyti, kad atlaikė mus jau, kiek čia, mums 5 metus turbūt. Pats medinis tas daikčiukas ir jis netgi, nežinau, ar dabar čia reikia sakyti, kai klauso visi namuose, bet šit siena pas mane kreiva, ten taip jau namuose pas mus yra, ir sukant jisai sulūžo. Bet aš tada įpyliau į tarpą klijų, suspaudžiau su spaustukais per naktį, dar paveržiau ir laikosi. Tai dabar visi sužinojo. Ai, tiesa, yra viena didelė problema naujo dizaino, su senu buvo tai taip ryšku, kad
kadangi yra dugne metalinė plokštelė, tai nu, garsas nemalonus. Nežinau, kitą kartą kitas projektas bus su guoliu tikriausiai.